bandom eit vakarienės. Nors tada nelabai ir norim jau. Bet pabandom. Kažką vis tiek. Oba. Ką? Jop. Toks va vakarėlis. Pas mumis turbūt kiekvieną vakarą bus už užknės turbūt kažkada tai ir atsibos čia, kad groja. Kažkai iki gilių čia gros. Na. Tai aišku, kad mokama. Nu, einam matyti šitą restoraną. Kur ten ta iškepta visą keulę kabėja? Kažką neradom čia. Einam į kitą. O, gal čia? Ei, čia žiūrėk, kebab, mėsą kebab. Nu, prisidėjau. Čikena kažkokia tai prakeptam. Paragausim, va, kažką bulką. Egiptietišką įsriubytę. Ką jum užteks? Nežinau. Vaikai, palausnai. Va, kokia egiptietiška bandelė, tuščia vidurė. Apgavikai? Apgavikai tie egiptiečiai. Atrodo tokia didelė. Aš mačiau, kad tokia yra. Tuščia vidurė? Jo. A, nu. Kadangi čia yra 17 restorano, tai mes jau kur kokį ketvirtą einam. Ieškom. Jautinas kepsnį. Nu. Nu, da, neradu. O einam į kitą. Čia šiaip. Davinas kažkoks tai. Einam pažiūrėti. Nu, pasirinkimo čia tikrai belekį. Kakiukai. Sąjai kaip kakiukai. Darvinas kažkoks tai. Einam pažiūrėti. Kas čia per virtuvės stilius, čia itališkas gal. Viską kepė čia iš karto. Mama jautinas nerada, rada vaflį. Bus gerai vaflį šiandien? Gal jautiną rytoj gausim? Tie nieko nevalga. Apsivalgia jau nuo. Po vakarių. Sakė, iki dviejų nakties kažkas dirba. Gal hesburgerinė kažkokia. Ar rimtai? Kažkas baras dirba. Kai noriu labai valgyti, prisidedi lėkščių. Į vežimėlį apsimeti, va. Tad ten laiką vežimėlį.